Dabar laidoje pakalbėsime apie Rusijos propagandą ir mūsų studijoje svečiuojasi Europos ekonomikos ir socialinių reikalų komiteto narė Indrė Vareikytė ir viešųjų ryšių ekspertas Liutauras Ulevičius. Labas rytas. Taigi, ponė Indrė, jūs paruošėte pranešimą, kuriame visoms pagrindiniams ES institucijoms teikiamos rekomendacijos dėl reagavimo į nederamo žiniasklaidos priemonių naudojimo, darant įtaką socialiniams ir politiniams procesams. Na, čia kalbant apie Rusiją, na, viena iš išvadų būtų tokia, kurie perša tokią mintį, ar nebuvo galima anksčiau tai reaguoti, nes jūs irgi pažymite, kad net per ekonomikos krizę tas finansavimas apskritai Europos žiniasklaidos priemonių sumažėjo, kokybė nuo to krito, na, o Rusija tuo metu, nepaisant visko, tikrai nemažino, didino tą finansavimą, visą kampaniją ir tą įtaką, ko pasiekoje net ir patrauklesnis turinys galbūt kai kuriems žiūrovams atsirado. Ką dar galėtumėte pridėti? Be abejo, kad iš dalies ES veiksmai yra ganėtinai pavėluoti. Bet galima suprasti dėl ko, dėl to, kad neskaitant mūsų šalių, Baltijos šalių, Lenkijos, Čekijos, mes iš tikrųjų turim labai puikų suvokimą, kas yra propaganda ir kuo jinai yra pavojinga. Kitoms šalims yra sunkiau, jos to suvokimo neturi ir tai rodo ir mano komiteto pavyzdys, kad iš tikrųjų nuo dienos, kai aš pasiūliau, kad reikia rengti tokį pranešimą, iki dienos, kai jis buvo patvirtintas, praėjo praktiškai metai. Ir didesnę laiko dalį užėmė būtent bandymas įtikinti narius, kad tokio dokumento iš viso reikia, kad tą problemą reikia spręsti. Ir aišku, kad didžiausia problema yra su vakarų pietų šalim, kur iš tikrųjų nors jau ir pas juos yra propaganda ir taip nėra, kad tai aktualu tik Baltijos šalims, jie dar vis to nepastebi ir jiems reikia iš tikrųjų labiau paaiškinti, kodėl tai yra svarbu. Būtent, užtruko metus, koks jų pagrindinis argumentas, kad taip galbūt ribojama laisvė? Ne, netgi aš manau, kad galima suskirstyti į kelis tipus žmonės. Tai yra žmonės, kurie iš vis nežino, kodėl mes apie tai šnekam ir kodėl mes taip dažnai vartojam tą žodį, jie tiesiog yra girdėję kažką apie propagandą ir jiems reikia tiesiog paaiškinti. Ir tokių žmonių iš tikrųjų neturinčių jokio nusistatymo ir labai pozityviai reaguojančių po to, kai jiems paaiškini, parodai pavyzdžius, parodai, kaip tai daroma, paaiškini mastą problemos. Jie iš tikrųjų pakeičia nuomonę ir tokių narių buvo labai daug, kurie iš karto labai palaikė ir padėjo rengti šitą dokumentą. Ir aišku, tokių, kurie žiūri tokius kanalus kaip Russia Today ir jie savo, jie nieko blogo tame nemato ir net nemano, kad reikėtų tokį dokumentą rengti. Taip, taigi koks tas pagrindinis Kremliaus propagandos poveikis, štai ir strateginės komunikacijos ekspertas Mykolas Katkus pastebi, arba tiesiog pabrėžia, kad Kremlius iš esmės yra labai didelė ryšių su visuomenė agentūra. Ir tai puikiai iliustravo pasirodymas Eurovizijoje. Na ir jo teigimu, mūsų balsavimas, kuomet mes neskiriame nei vieno taško Rusijai, parodė, kad mes skaitome propagandą, kas yra kaip ir džiugu, bet liūna dėl kitų turbūt. Šitoje vietoje iš tiesų galima pasakyti, kad didžioji dalis Europos, didžioji dalis visuomenės nėra tiesiogiai susipažinusi arba neįsivaizduoja, kad tiek akivaizdžiai, tiek šiurkščiai galima būtų pažeidinėti žiniasklaidos laisvę. Jie tiesiog nesuvokia, kad 90-95% tiek televizijos kanalų, tiek kitos žiniasklaidos Rusijoje yra kontroliuojama valstybės. Ir kai yra valstybės kontroliuojama, o kai dar labiau, kai ta valstybės kontroliuojama žiniasklaida pradama naudoti tarptautiniuose santykiuose, atsiranda bėda, kuri tarsi normalioje demokratinėje visuomenėje, na, yra kažkokia viena, tarkim, kategoriška nuomonė, bet visada atsiras kitas kanalas, kitas laikraštis, kitas interneto portalas, kur tu perskaitysi kitokią informaciją. Tuo tarpu Rusijoje situacija yra kategoriškai priešinga, visi kiti yra uždaryti arba smarkiai prispausti, ir šitoje vietoje atsiranda taip, kad yra valstybinė informacija ir jokios kitos. Ir šitoje vietoje tada atsiranda problema eiliniam vartotojui, ypač jeigu tu esi Rusijos gyventas ir Rusijos viduj, tave apriboja internete, tave apriboja televizijoje, visur kitur. Europoje to tarsi nesijaučia, ką mes dar pastebėm, tai iš tiesų atsiranda skirtingas naratyvas, skirtingas pasakojimas Rusijos gyventojams ir europiečiams. Ta pati žinia yra pateikama visiškai skirtingai tų pačių Rusijos kontroliuojamų žiniasklaidos priemonių. Ar mums turi rūpėti Rusijos piliečiai? Realiai, ką jie girdi ir ar galima kažkaip įtakoti tai? Be abejo, kad turi, nes visgi manau, kad tikslas nėra konfrontacija su Rusija. Tikslas vis tiek yra, kad nors ateityje bendrauti su demokratinė laisva valstybė.
Ir reikia turėti omeny, paskutiniai tyrimai be abejo ir taip pat parodo, kad tarp 10 pačių populiariausių temų, kas yra rodoma Rusijos žmonėm, viena iš jų yra, kad vakarai rengia sąmokslą prieš Rusiją. Ir kodėl tai svarbu reaguoti, todėl kad ką Rusijos žmonės galvoja apie vakarus. Jie natūraliai galvoja, kad vakarai yra didžiausias jų priešas, kas iš tikrųjų labai apsunkina ateityje bendravimą su šita šalim. Tai reaguoti yra būtina ir viena iš rekomendacijų dokumente būtent yra, kad remti nepriklausomą Rusijos žiniasklaidą, padėti jai plėtotis, padėti jai transliuoti, padėti pasiekti kuo daugiau žmonių, daugiau bendrauti su pilietinės visuomenės organizacijom nepriklausomam, jas stiprinti, padėti joms augti. Ir netgi įsteigti ES atstovo žiniasklaidai, žiniasklaidos atstovo Rusijai pareigybę, būtent tam, kad užtikrinti geresnę komunikaciją su Rusijos žmonėm, ne per propagandinius kanalus. Čia dar vienas aspektas atsiranda, kad paradoksalu, bet dabar labiau propagandos paveikti yra jauni Rusijos piliečiai negu vyresnioji karta, nes vyresnioji karta turi tam tikrus įgūdžius, tam tikrus, atsparumą iš tarybinių laikų, tuo tarpu jaunesnioji karta yra visiškai indoktrinuota viena kryptė ir nemato kitos pasirinkimo galimybės. O mum bendrauti tai teks iš tiesų su jaunesnioji karta, nesu ta nueinančia. Tai šitoje vietoje iš tiesų atsiranda tas dalykas, kad jeigu Europa nereaguoja dabar, tai iš esmės turės ilgalaikį negatyviai nusiteikusią visuomenę, kuri iš tiesų didelė, daugybė milijonų. Ir ką mes matom, atsiranda tokia pilka zona, tam pasienio ruožė, vadinkim, tiek Ukrainos pavyzdys, Baltarusija, tiek iš kitos pusės Europos Sąjungos vidui, kai Baltijos šalyse, Lenkijoje ir kitose besiribojančiose valstybėse atsiranda tokia, pilka zona, pilka žmonių masė, kurie tarsi, tai čia neaišku, kurioje pusėje čia kaip yra, gal čia vis dėlto ir ten tiesa. Toks ir yra Kremliaus tikslas. Jo tikslas yra parodyti, kad, čia yra tik tai viena nuomonė. Galbūt vakarai teisūs, galbūt mes teisūs. Ir šitoje vietoje, kai jie kontroliuoja tą vienintelę prieinamą nuomonę, gaunasi, kad visi tie pilkos zonos žmonės, jų įtakoje atsiduria. Ir šitoje vietoje, kai mes turim Kremliaus finansuojamą žiniasklaidą, pavyzdžiui, Baltijos šalyse yra 3-4 milijonai žmonių, kurie yra, kaip pagrindinį šaltinį nurodo, ir Rusijos kontroliuojama, Rusijos remiama žiniasklaida. Atsiranda paradoksas, kad jie netgi turėdami pasirinkimą alternatyvą, vis tiek naudojasi tik tai tuo. Tai kokios tos pagrindinės priemonės kaip kovoti su ta propaganda? Jūs irgi pranešime pastebite, kad jokių būdų tai neturėtų būti kontrapropaganda, taip? Taip, nes tai iš tikrųjų destabilizuotų visuomenę ir, kas svarbiausia, mažintų žmonių pasitikėjimą gaunamą informaciją. Tai nebūtų teigiamas poveikis. Visos priemonės, jos iš esmės fokusuojasi tai, kad ateityje piliečiai patys galėtų atskirti ir apsisaugoti nuo dezinformacijos. Ir jos koncentruojasi į tokias priemonių grupės kaip visuomenės švietimas, kaip žurnalistikos remimas, kas yra labai svarbu, į partnerystę, skaidrumą, viešumą. Tai tarkim, mes siūlome finansuoti ne tik ES žurnalistus, bet ir rytų partnerystės šalių žurnalistus, kad jie galėtų iš tikrųjų atvykti į tą patį Briuselį, tinkamai informuoti savo šalis, kas vyksta Europos Sąjungoje. Taip pat, pavyzdžiui, skatiname šalis aktyviau dalintis sukurta ES produkcija, tam, kad iš tikrųjų galima būtų užpildyti televizijų turinį ES, filmais, koncertais ir panašiai. Be abejo, skatiname sistemingai daromus pažeidimus dezinformacijos atvejus fiksuoti ir padaryti prieinamus viešai, lygiai taip pat ir fiksuoti kanalus, kurie buvo bausti už propagandą. Skatiname kelti žmonių žiniasklaidos raštingumą ir tam naudoti jau esančius labai puikius pavyzdžius, tokius kaip UNESCO ir taip toliau. Tai iš tikrųjų priemonių yra labai daug ir labai būtų puiku, kad birželį vyksinčiame Europos vadovų tarybos posėdėje būtų patvirtintas komunikacijos planas, kuriame iš tikrųjų dauguma tų priemonių turėtų atsispindėti. Būtent ir pabaigai, apskritai Lietuvai, kuo svarbu kovoti? Mes jau rodom pavyzdį, man atrodo, Europai, kaip reikėtų elgtis su dezinformacija, bet vis dėlto, kad tas informacija, ginklas mūsų
nenušautų. Taip, pirmas dalykas, kad tau priešintis prieš svetimą įtaką, tau pirmiausia reikia suvokti, kad ta įtaka yra. Ir šito vietoj būtent to dokumento nauda, ir ypač, nes tai yra pilietinės visuomenės komitetas, įvairių nevyriausybinio organizacijų atstovų grupė, jie rodo, kad mes turim pamatyti, jog ta propaganda, jog tas bandymas paveikti, suformuoti mūsų pasaulyje, jau tą pusiaulyje žiūrę pagal svetimą įtaką, yra. Ir šito vietoj, kai mes suvoksim, kad tas bandymas yra, jau pirmas žingsnis padarytas, tada jau yra tiesiog šviestis, suteikti galimybės, žurnalistus vežti į vieną pusę, į kitą pusę, kad jie matytų, kiek galima į platesnį vaizdą, dalintis informaciją. Ir šito vietoj, kai žmonės turės galimybę rinktis, nes jie dabar dalis arba nemoka rinktis, arba nežino, kad gali rinktis. Tai šito vietoj ypač ES viduj ir kaimininėse valstybėse. Ačiū Jums už pokalbį, gražios dienos ir iki kitų kartų. Likite su mūsų kanalu.